Sveiki, čia laida Krantas 2 ir aš, žurnalistas Vytautas Matulevičius. Šiandien mūsų laidos svečias, buvęs ministras pirmininkas, buvęs ministras, buvęs socialdemokratų partijos pirmininkas, taip? Taip, daug metų. Ir aš vardį ir mane žino sąžinė graužia, buvęs. Jo. Tai ko jūs dabar esate? Aš jau susipainėjau. Dabar esu eilinis Seimo narys ir biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pavaduotojas. Eilinis? Taip. O ką reiškia būti eiliniu Seimo nariu po limuzinų, po švyturėlių, po būrių žurnalistų? Dabar išeinat, aš nenoriu graudinti, turbūt išeinat iš darbo, nieks nesivėjo. Ne, tai aš galiu pasakyti, aš nesu susirgęs savo gyvenime tokia liga, kad, žinot, būtų labai sunku palikti švyturėlius arba išeiti iš tam tikrų pareigų. Bet, aišku, visada būna po to, kai išeini iš kažkokių tai pareigų, nuo finansų ministrų, susisiekimo ministrų, o ypač po ministro pirmininko. Tai žinot, ko daugiausia gėlėsi dėl to, kad aš, pavyzdžiui, asmeniškai kaip žmogus galiu pasakyti, kad per daug didelis buvo mano kaip žmogaus pasitikėjimas tam tikrais aplink save esančiai žmonė. Komanda? Komanda, taip, ir gal kai kada va trūko tokio, gal, nu, aišku, ir išdalėsi laiko, būna per mažai, kad pasitikrit, ar iš tikrųjų tau tą informaciją, kurią atneša, nes būna tam tikrose rėmuose. Tam tikrose rėmuose tai, dėl to, kad tu... Žiūrėkit, jūs norit pasakyti, kad net ir... Čia yra didžiųjų valstybių lyga, kad atitrūksta vadai nuo tikrovės. Rinkėjo verdiktas jums vis dėlto buvo negailestingas. Taip. Jums ir visai partija, kaip čia sako liaudiškai, įkrovė malkų jums, ar ne, rinkėjai? Labai stipriai. Ir čia galiu pasakyti, kad va čia ir labai geras klausimas, aš noriu pabrėžti. Ir aš manau, kad apie tai reikėtų labai stipriai kalbėti ir su politikais, kodėl tai atsitinka. Aš galiu pasakyti šiandien, aš kitaip nedaryčiau, aš ir tais laikės tikriausiai būčiau. Kodėl? Bet aš negirdžiu, iš socdemų negirdžiu šito svarstymo, jau baigėsi dar nauja kadencija po tų rinkimų. Aš jau dabar nebesu nesutėmus. Galiu pasakyti, kodėl? Labai atvirai pasakysiu, kodėl pirmiausia, politikų yra geriausia nieko nedaryti. Plaukt pasruviuoj, bla bla bla, reiškia kai kur, jeigu dar turėsi kai kurių žurnalistų pritarimą, kad tave kada parodėtų pozityviai, nes tu kai nieko nepadarai, tu nesusilauki jokio atakų, kad darai blogai gal. Nekliūni niekam. Bet, nu pasakysiu, nu žiūrėkim. 2007 metais, atsimenat, Balčytis neįvedė euro, aš tada ten dėl tam tikrųjų, žinom, susipykimų su Uspaskiku turėjau išėjti, atsistatydinu dėl to, kad aš galėjau neatsistatydinti, man tuometinis premjeras Brazauskas sakė, Algi, nu žinai, čia politiniam lygi reikia balansuoti, reikia derinti, žinom. Tai jis ką, jūs jums irgi pritarė, kad išeitumėt? Ne, kad neišėčiau, neskubėk, nesitaršiuok, Algi, jaunas jisai dar politikas, jisai patyręs vilkas, bet mano buvo ambicija tokia išėsta, aš išėjau, ne? Atsimenat, 2007 metais Balčytis neįvedė euro, ne? Kokia kritika, matotis, ir mamai pasiguodė, ir kitiem, visi. Butkevičius 2015 metais tikrai mes eurą įvedėm, tai vienas smūgis buvo, ne, dėl to, kad 16 metais. Darbo kodeksas, apie kurį kalbėjo visi, kad reikalinga, dėl to, kad biurokratų su judin, dėl to, kad jie pajustų, kad po 4 metų darbo gali ateiti kitas ir pasakyti, sorry, tavo kadencijos laikas pasibaigė kaip tarnautojo, arba gydytojo, arba ten kažkur kito dirbančio, kitas laukia už durų. Jūs, aš nutrausiu, bet taip, jūs darbo kodeksas, kai buvo priminėjimas, jūs užėmėt aiškiai liberalias pozicijas darbdavių. Ne, aš nenorėčiau pasisakyti su tai tuo. Tai vienas kitas balselis jame pasigirsdau, gal tik tai, kuris buvo, a, tai primindau, kad yra ir varšeliai tie gyventojai, kurių negalima palikti likimo valį ir panašiai. O šiandien dabar užduosiu klausimą, kuris dabar nukentėjo žmogus dėl darbo kodeksų? Dabar jau girdit, energijos profsąjungų šneko, nebegalima šito darbo kodeksų liesti. Tie buvo sudaryta, aš galiu pasakyti dėl ko, buvo labai gera galimybė, pirmiausia, prezidentai buvusiai. Susitelkti, reiškia, komandą tam tikrų, taip pasakyčiau, ir žmonių, kurie turėjo tam tikrą eterį ir galimybę. Kaip, jeigu nori politiką sumušti, reikia rimtų argumentų. Tai nepasakysi, kad jis ten, žino, atsibosti, nu, netrupiam. Tai va, tai reiškia, nu ką, darbo kodeksas, žiūrų. Nors su ja kiekvieną beveik pirmadienio rytą su būsia prezidentė aptardavau. Aptartam klausimą. Ir po bet to, atsakomybė kas... teko jūs vienam, taip? Man vienam. Tai va čia, kur reiškia antras dalykas, kur sakiau, kaip sakot. Interesų balansas turi būti.
O dabar visi, matot, visi galių svertai dabar yra vienos krypties rankose. Tai yra, mano įsitikinimu, tai yra blogiausia. Tai žmogus neturi galios priešintis, profsąjungos neorganizuotos, mažai narių ir panašiai, tik jos kasdien kalba per televiziją. Tad susidaro įspūdis. Ir nėra kam ginti tų dirbančių interesų. O jūs kaip socdemai tarsi turėjo tai daryti, ar ne, ne tik tarsi, o iš tikrųjų, jeigu jūs deklaravot su kaip kairėje partija. Bet žiūrėkit, ką mes su darbo kodeksu. Kur progresiniai mokesčiai žadėti? O progresiniai taip. Tai už tai žmonės jo. Visuomenėje laukia ir nesulaukia. Bandant suvokti, kas iš tikrųjų nutiko socialdemokratų partija, iš tikrųjų vienai seniausių mūsų partijų. Taip. Aš labai gerai prisimenu pirmąją 12 metų Seimo, kuris buvo išrinktas pirmąją darbo dieną. Iškilminga, visi duoda priesaiką, gražios kalbos, kalba himnas, baigėsi šį posėdžio dalis, susirenkam visi salėje ir ką? Ir visi draugiškai išrenka Seimo pirmuoju vicepirmininku teisimą asmenį, Vytautą Gapšį. Aš žinau, kad tik Vytenis Andriukaitis atrodo pabėgo ir tada jo visi ieško, jis pasislėpė. Nes atėsi sąžinė, neleido balsuot. Tai surandat, aš kur lenkiu, kad va, ar ne šitokie kompromisai irgi partija pražudė. Jeigu jūs renka tokį asmenį Seimo vicepirmininku, pirmuoju, tai surandat, jūs vadinasi, jūs kaip partija pasiunčiat signalą visuomenei, tai jūs ten vokit, sukščiaukit, darykit, ką norit, jūs kada nors išryks Seimo pirmininkais. Jis buvo siūlomas Seimo pirmininku. Seimo pirmininkų. Taip. Aš nieko kaip prieš asmenį, kaip tokiais atvejais sakoma, bet atsiprašau. Jis buvo siūlomas Seimo pirmininkui ir va čia tik derybų metu, kada mes pasakėm ne. Tai pakaitinis kaltinamasis ir Seimo pirmininkas, ar ne? Vieną dieną ten, kitą dieną ten. Ir partija, kuri buvo antra. Ir pavaduotų dar tiesą prezidentę, ar ne? Ne, jis Seimo pirmininkas. Jo, Seimo pirmininkas pavaduotų. Teisimas būtų pavadavęs. Taip, ir nėra ko slėpti. Jie buvo pasiūlę į Seimo pirmininkus. Ir audringi mūšiai vyko dėl to, kad nebūtų, nes jau beveik buvo prie išėrimų socialdemokratų partijos būstiniai. Buvo ne vieną vakarą ir ne vieną dieną renkamasi ir tariamasi. Ir galiu pasakyti, šituo klausimu reikėjo labai daug padirbėti, nes jau praktiškai buvo beveik, kad koalicija suirs. Bet po to vis tiek mes atstumėjom. Bet tai kartais gal geriau, degul suyra, negu kad tokie kompromisai. Ne, kitas sykis. Nes jų pasiekmės kartais gali būti gilesnės va šitokių sprendimų, negu tas darbo kodeksas. Bet mano, ką reiškia tokie kompromisai? Suprantat, aš galiu pateikti va tokį pavyzdį, kaip jūs sudarot koaliciją, ar ne, su tokia partija kaip darbo partija, taip? Ir tada po to, trys partijos. Taip, ir tada trys buvo. Ir tada prasideda kokie kompromisai. Tai pavyzdžiui, atsiminat garsę tokią bylą buvo kalinių pirkių, balsų pirkimo, ar ne? Tai su mano darbiečiai atstatyti, nu, tas teises, jos, kaip sakėt, išrinkti į Seimą pavyluoti, ar ne? Ir jūs pritarėt, jūs kaip partija pritarėt, ar ne? Arba pavyzdžiui, vyko visą laiką darbo partijos byla, taip? Aš kaip pavyzdį pasakysiu, ir buvo pasiūlytas įstatymas, kad pavyzdžiui, teisimo partija negalėtų reorganizuotis. Kad nepabėgtų nuo atsakomybės. Nu ir ką, Julius Sabatauskas garsiai paskelbė projektas prieš tarąją konstituciją. Bet tai viskas yra. Žiūrėkit, dabar jeigu mes kalbam apie teisiamus, reiškia, žmonės, ne? Taip. Tai jau tas vyko, ta visa byla vyko po to, kada jau buvo Seimas išrinktas. Bet pažiūrėkim kitą dalyką. Vis dėlto jie buvo visi išteisinti. Taip, tai tada gal grįžkime prie artimesnių dienų. Kaip vertinate dabartinio premjero veiklą? Aš, aišku, politikavimo to nedarau. Aš galiu pasakyti, netgi ne vieną kartą buvau kviečiamas ir į vyriausybės kabinetą, bet aš pasakiau, kad faktiškai ne. Faktiškai ne, taip, ir nėra jokio paslaptis, aš buvau kviečiamas ir į ekonomikos ministro postą, kada jau išvažinėjau Sinkevičius į užsienį, taip, ir pasakiau, kad aš tikrai, ta mokesčių reforma, kuri praeitais metais buvo pateikta, ir pasakiau, kad geriau jos neteikėt, nes aš turiu kitą matymą, ir va čia įvyko atsiskyrimas. Tai jūs dėl to nesutikot? Ne, aš žinot, aš buvo daugiau priežasčių vis dėl to. Taip sakant, dabar jūs galit patvirti, kad jūs atsisakėt ministro portfelio. 100%? 100%. Kitagi, principinės nuostatos yra svarbios, taip? Taip. O kodėl jūs, pavyzdžiui, leisdavot visą laiką prezidentė atstovauti Lietuvą, nors atstovaudavo dažnai ministrai pirmininkai kitų šalių? Tai ir dabar ir atstovauja taip pat ir Kubilius leido ir Balkevičius, todėl, kad nėra aiškiai konstitucija apie priešto.
Tai yra apibriešta. Tai jeigu neapibriešta, kas stipresnis, tas ir griebė. Jo, tai išeina, kad jūs vyrai buvot, galima pakalbėti, silpnesni už moterį. Taip? Ne, aš taip nepasakyčiau. Pasidarėt buvo... jos įtaigai, jos geležiniam kumščiui. Taip? Tai aš manau, kad, žinot, visi tie klausimai, kurie ten ir vykdavo Europos vadovo taryboje, ne vien tik Lietuva, yra ir Rumunija, ir man atrodo, ir aišku, Prancūzijų, kas yra aiškiai aprašyta teisiniai sistemai, o čia gal nepasidavimas, bet yra tam tikras susitarimas. Bet jūs, buvusi prezidentė, labai, labai aštrai kabindavo. Ir jūs jos, iš jos susilaukdavo labai kandžių žodžių. Ar jie visada būdavo teisingi? Aišku, būdavo, skaudžiausia tai būdavo, galiu pasakyti, kada ryte pirmadieniais apsitarė, o išgirsti po vienos dienos visiškai kitą retoriką, negu buvo kalbėta pasitarime ir susitikime kartu. Tai kas yra toks susitarimo žodžio nesilaikymas? Ne, aš manau, tai yra politinis galios demonstravimas ir visuomeniai pateikimas tam tikrų asmenų, kas aš esu. Žiūrėkite, bet jūsgi galėjote gauti nuostabią satisfakciją. Vienu metu jūsų reitingai buvo neblogesni ar net geresni negu prezidentės Grybauskaitės. Taip buvo. Neneigiau. Tai jums tai reikėjo kandidatuoti rinkimuose ir būtumėt prezidentas? Nu, čia ir, klausimas, ir, ar būtų, čia aišku, nureikėjo priklausyti. Ne, čia aišku, apklausos automatiškai negarantuoja, bet tai parodo vis tiek nuotaikas tendenciją. Jūs buvote vertinamas labai gerai, kaip lyderis, kaip politikas. Ir todėl galėjot laimėti prezidento rinkimus. Aš galiu pasakyti, nu, nebūsiu kuklus, aš 3 metus ir praktiškai 3 mėnesius išlaikiau savo tokius reitingus, kurių dar niekas neišlaikė po nepriklausomybės atkūrimo ministro pirmininko pareigos. Tai žiūrėkite, jūs savo norų atsisakėt, nors ministro pirmininko pareigos irgi labai garbingos, bet pirmas asmuo, pirmas pareigūnas yra pirmas. Jo portretai ten daug ant aukštėje kabo, ar nepradedant pirmaisiais prezidentais. Gal jūs kažkas prispaudė tada? Ne. Aš, jeigu buvo nebūtų suradę, kaip jūs sakyt, prispaudė. Kažkas įtikino. Ar įtikinu dėl nedalyvavimo? Taip, dėl nedalyvavimo. Ne, dėl nedalyvavimo, aš galiu pasakyti, buvo praktiškai susitarta tuo metu, kai aš pradėjau dirbti premjerų, ne? Kai pradėjau dirbti premjerų ir tikrai aš pasakiau, kad aš noriu dirbti visą kadenciją, jeigu pavyks, aišku, jeigu bus problema, jeigu nesusitvarkysiu. Ir iš mano lūpų nuskambėjo, kad aš tikrai prezidento rinkimuose nedalyvausiu. Atvarai pasakau. Bet žinokit, nepykit manęs, 3 kart klausim, bet neįvardijat pagrindinės priežasties. O čia mano žurnalisto pareiga vis dėl to, kad būtų išgirstas atsakymas. Tikrai neprispaudė, buvo labai geranoriškas iš mano pusės toks požiūrėjimas. Ir žinot, aš pagalvoju, kad man prezidento, kaip sakyti, ir jeigu būčiau išrinktas, darbas nėra toks patrauklus, arba tuo metu nebuvo toks patrauklus, lyginant su ministro pirmininko darbu. Tai čia kažkas panašaus, kaip Algirdas Brazauskas sakydavo, ar ne, kad jam labiau prie širdies būti ministro pirmininku, taip? Taip. Tarp kitko, labai įdomu, jūsgi esat iš tų tikrųjų, jeigu taip galima pasakyti, socialdemokratų, ar ne? Kitaip ir negaliu, aš nuo 91 metų. Kada... Jūs ne iš LDP flango, tai čia labai įdomu. Tai dabar, kaip praėjus jau tiek metų praėjo nuo susijungimo socialdemokratų ir demokratinės darbo partijos, kaip jūs vertina šį žingsnį, ar tai nebuvo klaida? Tai aš manau, kad nesusijungimas būtų po kurio laiko davė didesnės naudos socialdemokratų partijai. Nesusijungimas? Nesusijungimas. Žvelgiant į perspektyvą, taip? Taip, taip, taip. Kaip galėjo socialdemokratai išsirinkti, aš sakau, kaip žmogus stebintis iš šono, iš šalies padėtį, kaip galėjo išsirinkti teistą asmenį už korupciją? Aš bandau įsivaizduoti psichologiją partijos narių, taigi klausykit, yra partija, su tokia istorija, visa kita. Ir dabar suprantat, jūsų vėliava bus šita žiūrkių nuodai ten ir panašiai. Tai ir praminė visi jūsų lyderiai. Aš nenoriu sakyti, kaip žinot, kaip ar ne. Žinau, bet tai daugiau buvo taip kalbama, kad reiškia... Taigi gali, jis daug yra puikių darbų, kuris gali dirbti, nereikia žmogaus ten persikioti. Jis bausmę atliko turbūt, ar ne, kad nereikia jos atlikinėti partijos pirmininko turbūt pareigose. Ne, daugiausia buvo tokia informacija skyriums pateikta, kad
Jisai, reiškia, dėl šito fakto nieko nežinojo, bet kaip visada būna, kad viešųjų pirkimų komisija organizavo, jisai pasirašė dokumentą ir už tai turėjo atsakyti, bet pagrindinis buvo atvejis tai, kad jam advokatas pasakė, kad tau tikrai aukščiausias teismas šitą nuosprendį panaikins, nes tikrai jie nemato jokių, kaip sakyti, galimybių teisinių, kad, reiškia, būtų priimtas neigiamas sprendimas jo adresu. Jisai netgi nesiruošė dalyvauti teisme ir net negalvojo, kad jisai gali būti nuteistas. Tai va tokia informacija buvo perduota skiriams. Jums vadovaujant vyriausybei rutuliojasi, ne, kaip čia pasakyti, ne pagrindiniai gal įvykiai nutiko, bet labai svarbus dalykai susiję su Garliava. Buvo teisiami tie žmonės, kurie dalyvavo tada protestuose, buvo Neringos Venskienės apkalta Seime. Kodėl per tos įvykius visus nesigirdėjo visiškai jūsų balsų? Mano kaip premjero, todėl, kad atsiminkit tokį dalyką, aš jums galiu pasakyti, bet koks premjero balsas viešoje erdvėje teisme yra traktuojamas kaip tam tikra, reiškia, nuostata, kaip valdžios galios primetimas teismams. Na, tai bet čia yra, supranta, kaip čia yra, čia toks yra burtažudis, va dabar kaip irgi Venskėrės tėvai kreipėsi į prezidentą, jis va šitą maldelę atsakė, me visą surašo, ten yra šablonas, net nereikia iš naujo kurti, kad neturi teisės valstybės vadovas kištis teismų darbą. Ministras pirmininkas irgi neturi teisės kištis, ar ne? Tai niekas nesikišo, o teisėjai po 16 areštuojami, ar ne ten? Ar dabar jau teisiami, 12 teisiami, o jau šešiems, kaip ten, specialio liudytojo statusas. Tai vat jūs visi nesikišat, atleiskite už... Kišimasis į teisės saugos sistemą, į teismus į prokuratūrą, Seimo nariui gali būti atimtas, kaip sakyt, mandatas, ūkiškai suprantamai, lietuviškai pasakyti. Bet jūs vis dėlto neatsakėte. Aš taip, suprantu, kad jūs sakėt, aš negalėjau kištis, kaip ministras pirmininkas, taip toliau. Taip, bet jūs neatsakėt, kam, jūs savo nuomonė, jūs dabar, kaip save pavadinot, eiliniu Seimo nariu. Tai yra eilinis Seimo narys gali pasakyti savo nuomonę apie Garliavos įvykius. Žinote, ir kodėl, aš kad, negaliu jums pasakyti visos informacijos. Jeigu jūs norite žinoti, aš esu perskaitęs apie šitą bylą, to, ko jūs tikriausiai irgi neskaitėte. Tai šitą jau, ir visuomenės neskaitė, ne? Kad jūs skaitė, aš žinot, kiek aš skaičiau. 430 puslapių. Bet aš, žinot, negaliu pasakyti, ar ta informacija tik buvo, kaip sakyt, ta, kuri reikalinga man buvo atnešta, ar ir tos informacijos buvo daugiau. Tai aš jums kaip žmogus galiu pasakyti, pagal tą susipažintą ir perskaitytą man informaciją, aš šiandien dieną jums šitą klausimą tikrai neatsakysiu. Bet gal gyvenime, tegul dar praeina, jeigu jūs norėsit, į eterį negaliu pasakyti. Ir aš negaliu pasakyti jums netgi vienas ant vieno, kol kas. To, ką skaitėt, negalit pasakyti. Taip, nes ten yra, buvo man uždėtas irgi tam tikras grifas. Yra ne vienintelė ši istorija. Mes dabar neišnagrinėsim, bet tas pats peripetijos CŽV kalėjimų Lietuvoje, taip? Vadinasi, pagal Europos teismo sprendimą žmogaus teisių, taip? Mhm. Baudą sumokėjom, taip? O kalėjimo, o kalėjimo lyg ir nebuvo. Ar jūs suprantate, kai kokią mes absurdo su savo šitais įsitikinimais, kad mes teisinė valstybė prieiname? Aš nieko neturiu informacijos. Bet aš kaip pilietis, aš žinau, kad yra nurodomas Marijų pinigai, man atrodo, pervesti Skvernelių vyriausybės, taip? Gali būti, aš dabar 100%. O ar girdėjote iš nors vieno politiko, kuris pasakytų, kad kalėjimai buvo? Ten buvo kažkada konservatorius sakė, kad galėjo būti Anušausko komisija, ar ne? Mhm. Tai kaip, jeigu pasakyčiau, kad kalėjimas buvo, ne, neturiu įrodymų, mane pakviečia į teismą, dar ne, ir Butkevičiau, pateik faktus ir įrodymus, kad reiškia, tu sakėjai, kad kalėjimas buvo, nu, tai jūs įsivaizduokit, nu, tai reiškia, aš meluoju. Bet tai čia yra, bet padėti, ar sutinkate, tai šita padėtis dabartinė yra marazmas. Ir kad kažkas už tai ir įtarė ir šneka ir rašo viešai, kad yra paimti pinigai iš amerikiečių, ar ne, jie tarp kitko komisijos senato patys tą patvirtino ir už, tik užtušavo, kad Lietuvai sukirta tam tikra suma, kad šitos pinigus panaudojo turbūt ne tik tų objektų statybai, bet gal kaip kas įtarė, kad ir savo kotedžių ir namų ir panašiai.
Ir supranti, ir už tai viskas slepima, nes pradės lysti labai įtakingos ir garsios pavardės. Nu, aš žinokit, va, nenorėčiau gal su tuo sutik, kiek man teko bendrauti ir su senatoriais, ir su atstovų rūmais Jungtinėse Amerikos valstijose, reiškia, su pačiu žinaliusiu Makeinu, ir su Lietuvoje susitikau, ir Vašingtone su juo bendravau. Tai galiu pasakyti, kad galėtum panaudoti, jeigu buvo tie pinigai skiriami iš ten savo asmeniniams poreikiams, tai vargu, nes kiek aš žinau, tai kur kitose šalyse naudojama vis tiek, tam tikra kontrolė tų pinigų naudojimo yra ir stipri. Jų panaudu, jeigu tu ir papiknaudžiausi, po kurio laiko gali būti iškelti tuo asmens, reiškia, kuris, nu, kaip čia, piknaudžiavo, ne, ir pasinaudojo, užimdamas tam tikras pareigas kilti tam tikrų negerų dalykų. Gerai. Nes jie ką gali, aš jums galiu pasakyti, ką jie tada padarė. Po to, kada pasibaigtų tam tikrą kadenciją, tam tikrų žmonių, kurie užimė tam tikras pareigas, sužinotų, aš manau, vis tiek kažkaip tai informuotų per tam tikras tarnybas kitus. Gerai, ponas Sargrad, dėkojams už pokalbį. Aš baigdamas norėčiau priminti, kad man jūs esate politikas, kuris kažkada išdryso pasipriešinti su Paskichui, vienas iš nedaugelio, ar ne? Ir pasakė, kad jie gyla mokesčius turi mokėti, privalo mokėti. Problema. O kiti tylėjo arba bėgo į krūmus, ar net pataikavo. Matot, tai aš jums, taip. Jau gaila negali nepratesti, tai aš jums ir linkiu išlikti, vat, kaip iš tų laikų buvot kietas ir principingas. Sėkmės jums. Ačiū. Iki kito sykio.